Gerbėjai Zuikristai, mėly Karmelitų kanalo prenumeratoriai ir svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks šeštadienį kovo 20 dieną. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Gerbėjai Dieve, Tėvai ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius, amen. Išgirsk, meilingas viešpatie, maldas ir ašaras gailės, jo šventą pasninką lydės 40 dienų. Tu mūsų širdis permatai. Žinai, kad esame silpni, bet į tave štai grežiamės, suteik malonės gelbėkim. Nors daug ir nusidėjome, atleiskit gailaujantiems ir savo veido šlovėje išgydyk sielų negalės. Padėkė kūną tramdyti, marinti susilaikymu, o sielą pasnikaudama, tai atsikratų nuodėmių. Švenčiausiai trejybę duok, vienybę dievišką suteik, kad būtų mūsų atgaila, vaisinga mums, o tau mėla. Amen. Įrašysiu savo įstatymą jiems į širdį. Aš būsiu jų dievas ir jie bus mano tauta. Įrašysiu savo įstatymą jiems į širdį. Aš būsiu jų dievas ir jie bus mano tauta. Viešpatie, tave šaukiuosi, pas mane atskubėki, išgirsk mano šaukinti balsą. Priimk mano maldą kaip smilkalo dūmus, o mano iškeltas rankas lyg vakaro auką. Pastatyk viešpatie. Prie mano burnos sargyba, budėtoje prie lūpų durų. Neleisk mano širdžiai nukrypti į piktą, kartu su nedoreliais įsivelti į piktą darystės. Neleisk mano vaišintis jūs skanėstais. Teplaka mane, teisusis iš gerumo. Ištikimas bičiulis mane, te pamoko. Te nelies niekada mano galvos nedorelio aliejus, nes aš visada melčiuosi prieš nedorus jų darbus. Kai jų valdovai bus stumiami žemyn nuo olino, žmonės suvoks, kokie draugiški buvo mano žodžiai. Kaip ariant išvagojama žemė, taip išmėtami prie šeolo angos mūsų kaulai. Į tave viešpatė, Dieve, žvelgia mano akis, pas tave užuovėjus ieškau, nepleisk manęs pavojui. Apsaugok nuo man paspėstųjų šabangų ir piktadarių pinklių. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Įrašysiu savo įstatymą jiems į širdį. Aš būsiu jų Dievas ir jie bus mano tauta. Visą laiką nuostoliu palyginti su Kristaus Jėzaus, mano viešpaties pažinimo didybę. Visą laikau nuostoliu palyginti su Kristaus Jėzaus, mano viešpaties pažinimo didybė. Garsiai šaukiuosi viešpaties, balsiai viešpatį maldauju. Savo skundą jam išlieju, išsakau savo kančią. Kai visiškai drąsos nustoju, tu žinai mano kelią. Kelyje, kuriuo keliauju, priešai paspendė man žabangus. Žvelgi dešinį ir dairausi, neturi bičiulio, kuris man padėtų. Nėra jokios užuovėjos. Manimi nesirūpina niekas. Viešpatie tavęs šaukiuosi, sakau, tu užuovėja mano, visą ką turiu, šalyje gyvųjų. Išklausyk mano pagalbos šauksmą, nes į neviltį aš pasinėriau. Gelbėk mane nuo priešų, nes daug stipresnės jų jėgos. Iš kalėjimo mane išveski, kad šlovinčiau tavo vardą. Bursis aplink mane teisėjai, matydami tavo gerumą. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip pradžia dabar visados ir per amžius, amen. Visą laiką nuostoliu palyginti su Kristaus Jėzaus, mano viešpaties pažinimo didybę. Būdamas Dievo sūnus, jis savo kentėjimas išmoko klusnumo. Būdamas Dievo sūnus, jis savo kentėjimas išmoko klusnumo. Jėzus Kristus, turėdamas Dievo prigimti, godžiai nesilaikė savo lygybę su Dievu, bet apiplėšė pas save, priimdamas tarno išvaizdą ir tapdamas panašus į žmonės. Jis ir išorę tapo kaip visi žmonės, jis nusižemino, tapdamas klusnus iki mirties, iki kryžiaus mirties. Todėl ir Dievas jį išaukštino ir padovanojo jam vardą, kilniausiai iš jūsų vardų. Kad Jėzaus vardui priklauso kiekvienas kelias, danguje, žemėje ir po žemę. Ir kiekvieno lūpos Dievo Tėvo šlovė išpažintų. Jėzus Kristus yra viešpas. Garbė Dievo Tėvo ir Sūnui Šventai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen.
Būdamas Dievo sūnus, jis savo kentėjimuose išmoko klusnumo. Jūs žinote, kad esate atpirkti nuo niekingos iš protėvių paveldėtos elgsenos, nenykstančiais turtais, sidabro ar aukso, bet brangiuoju krauju Kristaus, to avinėlio be kliaudos ir dėmės. O jis buvo numatytas dar prieš pasaulio sukūrimą ir apreikštas laikų pabaigoje. Jums per jį tikėjusiems Dievą, kuris jį prikėlė iš numirusiųjų ir suteikė jam garbę, todėl ir jūsų tikėjimas bei viltis kyla į Dievą. Išgirs mūsų viešpatį ir pasigailėki, nes tau nusidėjome. Išgirs mūsų viešpatį ir pasigailėki, nes tau nusidėjome. Išklausyk Kristo mūsų meldimą. Nes tau nusidėjome. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Išgirs mūsų viešpatį ir pasigailėk, nes tau nusidėjome. Jei kviečių grūdas nekris į žemę ir neapmirs, jis pasiliks vienas, o jei apmirs, duos gausių vaisių. Jei kviečių grūdas nekris į žemę ir neapmirs, jis pasiliks vienas, o jei apmirs, duos gausių vaisių. Mano siela šlovina viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė savo nuolankę tarnaitę, štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visa galis, išvintas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą, tiems, kurie klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir sklaido iš didžio širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir išaukština nuolankiuosius. Alstančius gerybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kaip buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikuonėms per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Jei kviečių grūdas nekris į žemę ir neapmirs, jis pasiliks vienas, o jei apmirs, duos gausių derlių. Šlovinkime viešpatį Kristų tapusį mūsų mokytojų pavyzdžių bei brolių ir melskime jį, prašydami viešpatį atgaivink savo žmonės. Viešpatį atgaivink savo žmonės. Kristų, tu tapai mus panašus viskuo išskyrus nuodėmę. Mokyk mus džiaugtis su besidžiaugiančiais ir verkti su verkiančiais, kad mūsų meilė diena iš dienos vis auktų. Viešpatį atgaivink savo žmonės. Leisk tavo alkstančiam patarnauti, kai maitinsime alkstančius, ir tavo troškulį numalšinti, kai pagirdysime trokštančius. Viešpatį atgaivink savo žmonės. Tu prikėlė Lozorių iš mirties miego, nuodėmė mirusiems leisti tikėjimu ir atgalą sugrįžti į gyvenimą. Viešpatį atgaivink savo žmonės. Įkvėp daugelį žmonių visuoliau ir tobuliau eiti tavo rodomų keliu. Sekti mergelės Marijos iš šventųjų pavyzdžių. Viešpatį atgaivink savo žmonės. Mirusiems leisk patirti tavo prisikėlimo garbę ir amžinai gėrėtis tavo meilę. Viešpatį atgaivink savo žmonės. Trumpai tyloje išsakykime savo asmeninės prašymus ir maldavimus Dievui. Viešpatį atgaivink savo žmonės. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien, ir atleisk mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkam, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Amen. Viešpatie mūsų Dieve, duok mums ryžtą eiti meilės keliu, kaip Jėzus Kristus, kuris iš meilės panorėjo už pasaulį numirti, jis būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia gyvena ir viešpatauja per amžius. Viešpats mūsų palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir tu nuvedi amžinąjį gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.